Buongiorno, draugai, buongiorno. Turbūt taip sakosi. Aš dabar Milane ir iš tikrųjų, kad aš dabar Milane, aš sužinojau pusantros valandos prieš, kai lietuvas įskrido 5 vakarą. Įskrido, aš pusantros valandos prieš atleikiau rostą, nusipirkau bilietą ir skridau. Todėl dėja noriu pasakyti, kad laidos nebus. Šiandien vėl kažkas ketvirtadienį sudėtinga. Už 15 minučių atvažiuoja mane paimti, bet vis tik tai noriu atiduoti tą doklę mano ištikimiem žiūrovam. Taigi, kodėl aš skrendu, kodėl tai reiškia asmenybės mastas, kai tu paimi ir nusipirksiu kokio maisto atsigerti ar dar kažko. Ir kodėl, pasakysiu. Asmenybės mastas sąlygoja ne tik tai ta tokia laisvė finansinė, tai kad tau gerai, tu turi pinigų, gali sau leisti viską, ne. Kuo didesnė atsakomybė, kuo daugiau tu esi pasiekęs, tuo sunkiau tu gyventi, tuo daugiau tu turi tos atsakomybės nei iš kitus žmonės. Nu, tai toks kaip akivaizdu. Bet sugebėjimas greitai adaptuotis prie sąlygų, ko aš nepasižymiu taip gerai, kaip aš norėčiau, ir dėl to tas bitcoinas ten yra šitas, nu, kai ten visai gal buvo gerai, kylimas čia, jau triukšmas. Taigi, aš skrendu pas savo draugą, kuris senai pažįstu pakankamai, kuris dabar tapo traderiu. Tai yra pradėjo užsiimti visiškai vien prekyba, būtent akcijom, vien prekyba. Ne taip kaip, vat, kaip sakyt, akcijų, ten biržinis spekuliantas, kaip pas mus mėgsta sakyti, nors aš tai nesuprantu, ką tai reiškia. Bet pats principas, kad jisai sako, aš noriu komunikuoti su žmonėmis, aš noriu komunikuoti su skaičiais, aš turiu šeimą, aš turiu laiką, aš gyvenu taip, kaip noriu, ir aš noriu komunikuoti taip, kaip man patinka. Tai yra, aš nenoriu taiksytis, nenoriu derintis ir taip toliau. Čia eina apie tą kalbą, apie tą visiškai tokį finansinę, nežinau, tikiuosi jūs mane gerai girdit, nes aš jūsų komentarų nematau, žinokit, draugai, tikiuosi girdit gerai. Taigi, todėl jisai išėjo tą lygį, kai jisai nemato, aš pardavau visas įmonės, aš leidau visus žmonės, sako, aš dabar vienas tvarkausiu, taip, paskaidu konferencijas, domiuosi viskom ir taip toliau. Bet sako, aš nenoriu nieko turėti bendro, jis nesupykęs ant žmonių nieko, viskas sakė, bendrauja, bet jis sako, aš nenoriu nieko bendro, aš išėjau į kitą lygį. Aš matau skaičius, aš matau kritimus, pakelimus, aš iš to gyvenu, man tai patinka. Jis turi tam susikūręs tam tikrą savo koncepciją, tokią kaip, nu, ką daryti su tais pinigais, kaip jis juos investuoja, kiek jis išsiema gyvenimui, kiek jis iš pelno investuoja į kitas, ar akcijas, ar kriptovaliutas, taip toliau, visą tai aš išgirsiu už 3 valandų, pamatysiu jį. Kas mane paskatino sėsti ir atskristi, tai, kad jis tik tai sako, jis labai gerai mane taip pastatė vietą, jis mane gerai pažįsta. Jis sako, atskirtis, kažką pasakosiu, sako, nes dar traukinys važiuoja, tu gali spėti. Aš sakau, ai, mane susidėlioja, aš atskrisiu ant Kalėdų, gal į Florenciją, kur man dar taip toliau. Jis sako, jo, tu nuo balandžio skrendi. Ir balandį prisimeni, aš tu sakiau, kai buvo bitcoinas 1200, aš sakiau, pirma, jis išaugs labai stipriai. Šiandien, kai aš atsikėliau, pamačiau, kad jisai 15 tūkstančių kainuoja, kai jis kainavo balandžio mėnesį 1200 ir jis išaugo 11 kartų, aš supratau, kad man įdomu tai. Ne dėl pinigų, ne dėl galimybės, bet man įdomu, kas vyksta, kas yra tenai. Aš, nu, aišku, pilna Lietuvoje, kas veda tą temą, bet jis tik tai žmogus monstras, žmogus didelis, ir jis žino, ką daro, jis investavęs tikrai ne vieną šimtą, ten labai daug. Vienas man viską pasakys, viską parodys, aš noriu suprasti. Tikrai nevesiu jokių paskaitų apie bitcoinus, blockchainą ir taip toliau. Pilna tų jaunolių, kurie veda, manau, kad galbūt jie ir gerai veda, viską nežinau, bet aš noriu sužinoti iš monstro, kuris skraido į Kiniją, skraido į New Yorką, skraido po pasaulį, kad sužinoti, susipažįsti su žmonėmis, kurie kūrė jos ir taip toliau. Todėl laukia įdomios 2 dienos, sekmadienį grįšiu. Gal negrįšiu, gal kur nors nuvažiuosiu, nuskrisiu. Todėl su savais, kas pas mane mokinasi, aš pasidalinsiu, ką aš sužinojau, bet tikrai aš niekas paskaitos nevesiu, tai čia ne mano tema. Todėl būkit dideli ir beje, aš turėjau vakar per biletą, bet nenupirkau, užstabdžiau, sumokėjau šiandien 3 kart brangiau. Taigi tai yra irgi, ne iš kart reaguoju,
reikėjo reaguoti į jo pasiūlymą, dalį pinigų ar kažkiek investuoti tada, kada galima buvo. Dabar susidokit, reikia investuoti 11 kartų daugiau, kad nupirkti tą patį vieną. Todėl tai irgi vėl taigi svarbu. Todėl, draugai, būkite dideli, draugai, būkite ryštingi, nestabdykit, nevilkinkit, nelaukit, kad galbūt kažkaip susitvarkys, ateis laikas, tai yra bla bla bla. Todėl aš dabar sėdžiu Milane, todėl aš dabar važiuosiu ne Milane, Bergamo, važiuosiu Milaną, pro Milaną į Turiną. Todėl aš kalbėsiu dvi paras su draugu, kuris tai gaudosi, kuris žino, kas yra bitkoinas, kas yra kriptovaliutos, kaip tai viskas veikia. Surinksiu daug informacijos, man taps aišku ir aš galėsiu judėti toliau. Taigi linkėjimų iš Milano, galbūt ant dienų ką nors dar įrašysiu, atsiųsiu. Taigi ačiū, kad žiūrėjote. 8 vakaro laidos šiandien nebus, atsiprašau, bet tokia kompensacija iš manęs. Viskas, lėkiu, niekada nusipirk valgyti ir važiuoju. Taigi gero vakaro visiems, pasimatysim kaip visada čia pat internete. Ačiū, iki. Thank you.